Dainą. 1990-ieji. Tai daugiau nei skaičiai. Tai nauja Lietuvos istorijos era. Aš, Vytautas Landsbergis. Mes pirmieji pabėgom iš Sovietų Sąjungos. O tai reiškia, kad prasidėjo Sovietų Sąjungos irimas ir tai yra pasaulinis istorinis įvykis. Kovo 11-ąją Lietuvos Respublikos aukščiausioji taryba pasirašo nepriklausomybės atkūrimo aktą. Vilniuje įvyksta masiškiausias sąjūdžio mitingas Laisvė ir nepriklausomybė Lietuvai. Mes esam labai stipri valstybė, stipri jėga, vienijanti vieni kitus. Senasis gyvenimas griūva. Te gyvuoja naujasis. Toks, apie kokį dainavo tuomet 20-metė radio gamybos konstruktorė, grupės Antikvaras vokalistė Eurika Masytė. Jeigu reikia kokį nors simbolį parinkti, paskaitą skaityti, pamoką vest, tai šitą dainą. Galvojam, reikia dainą kokią nors vieną, kuri būtų tokia vat, esminė tiek man, tiek Lietuvos žmonėm. Šiaip gal, mano tėtis labai daug su laisvės ten temom turėjo reikalų ir buvo ir prisidirbęs sovietmečių ir kėlė trispalves. Justino Marcinkevičiaus žodžiai, jie tiesiog virpino, jos yra lietė jie tokius giliausius jausmus. Ir aš manau, kad drąsiai galim sakyti taip, tai buvo Lietuvos visuomenė vienijanti daina. Aš jau nepakeliu minčių apie tave. Kaip obelis apsunkusi nuo vaisių. Užlaužiu tragiškai nusvirusias rankas. Tu sakai, stovė kaip stovi laisvė. O tu sakai, stovė kaip stovi laisvė. Tai uždaryk mane, tėvynę savyje, kaip giesmė gerklėje. Kelionė į tave. Jau kaip akmuo šaly keliai sukniubęs. Aš pilku vakarų lik samana dengiuos. O tu sakai eik taip kaip eina laisvė. Tu sakai eik taip, kaip eina laisvė. Tai uždaryk mane, tėvynę savyje, kaip giesmė gerklėje mirtis uždaro. Taip, kaip uždaro vakarą naktis, o tu man atsakai, aš tavo laisvė. Tai uždaryk mane, tėvynę savyje, gerklėje mirtis uždaro.
Labas vakaras, Jurga. Jurga Šeduikytė ir mūsų visų laisvė. Tai yra kūrinys, kuris tikrai tapo ir tautos, ir turbūt asmeninio išsilaisvinimo simboliu. Jurga, tu šį kūrinį atlieki kovo 11-osios, vasario 16-osios renginiuose. Ir kitais metais mes visi švesime valstybės šimtmetį. Kaip manai, ar tai galėtų būti tas kūrinys, kuris ir galėtų tapti šimtmečio kūriniu? Aš labai pasitikiu žmonėmis ir žmonės tikrai žino, kuri daina jiems yra šimtmečio kūrinys. Ir manau, kad šio konkurso pats didžiausias pliusas, privalumas yra tai, kad žmonės pasirenka. Ir aš galiu tikėti, kad šita daina yra kiekvienam asmeniškai svarbi ir valstybei labai svarbi. Dėl to ji turi du pliusiukus vietoj vieno. Tai aš sergau šitą dainą. Kokiu pliusiuku mums pasiūlys padėti komisija? Zita Kelmickaitė, tai yra kūrinys, kuris tikrai kelia dvasę ir kuris galėtų tapti šimtmečio kūriniu. Čia yra kūrinys, kuris yra labai universalus. Jis gali būti išdainuotas kaip malda, jis gali būti išdainuotas kaip nepaprastai rūsti išpažintis ir jis gali būti kaip tribūnos toks šauksmas, kaip sielo šauksmas, išsilaisvinimo šauksmas. Ir tai kaip tik rodo dainos ypatingumą. Tos dainos, kaip tik tai, kad ji gali būti, ne kiekviena daina gali būti tokia, kad tu gali įvairiom, sakysim, briaunom ją pasukti. Kita kart ji gali būti tik pramoginė. O čia yra, aš sakyčiau, vis dėlto pasisekė, ji yra dainų daina. Aš nežinau, kaip Ramūnai, pats galvoju, Ramūnai. Taip pat atrodo. Aš susimašiau iš karto, nes man šita daina, kaip ir tūkstančiams tų žmonių, kurie žiūri tai per televizorių dabar, asocijuojasi su tam tikrais vaizdiniais, tam tikrais prisiminimais. Aš iš karto prisiminiau sausio 13-osios baisumus, aš prisiminiau Lietuvos nepriklausomybės skelbimo, atgavimo tą laikotarpį. Ir ta daina skambėdavo per radiją. Skambėdavo dažnai ir ji buvo labai labai svarbi. Ir ji išlieka labai svarbi. Man apskritai šitas kūrinys yra iš visų už bet kokių rinkimų ribų. Nes ne apie kiekvieną pop dainą galima pasakyti, kad tai yra svarbus kūrinys. Yra dainos, kurios, jos yra gražios ir šita daina yra graži. Jų smagu klausytis laisvalaikiu, taip tariau, šita daina yra kitokia. Šita daina yra tam tikras simbolis. Manau, kad daugybė žmonių tai yra, kurie tuo laiku suprato, ką ta daina reiškia. Tai yra laisvės troškimo simbolis ir šita daina įskambės dar labai labai daug metų. Niekas nenusimintų, nenuliūstų ir nenusteptų, jeigu būtent šita daina būtų pavadinta Lietuvos šimtmečio daina. Tikrai taip. Arūnai, aš išgirdau tokią frazę iš mūsų komisijos narių, kad tai yra kūrinys, kuris išeina už bet kokių rinkimų ribų. Kągi daryti? Jurgis, sveikinu, nuostabi daina, nuostabiai atlikta, net aš tavyje šiek tiek jutau ir tavęs, ir pusę Eurikos Masytės, kurią puikiai pažinojau, bet jeigu rinksis žmonės iš tokių būtent dainų, šita daina turės dar vieną labai labai rimtą konkurentę, nes šimtmečio daina, kiek suprantu, bus tik viena. O kaip bus su Kernagio Šaukiu aš tautą? Vat šita, Vyto Kernagio ir dar, manau, atsiras būtent tokio stiliaus dainų. Ir čia žmonėms reiks rinktis, taip kad viena iš pretendenčių, jeigu bus renkamas į tokio stiliaus, yra būtent Eurikos Masytės Laisvė. Ačiū, Jurgai. Ačiū, Jurga, ačiū komisija. Ačiū dainai. Ačiū dainai, be abejonės, ir mes nepamirškime balsuoti.